Orus žmogus – stipri valstybė. Mes įpūsime gaivaus oro. Mes įpūsime naujo vėjo. Mes įpūsime pokyčių. Balsuokite. 03 jau kinuose. Mes valdžia! Reklama apmokėta iš 03 juodosios buhalterijos pajamų, gautų iš prekybos ginklais, kontrabandos ir korupcijos. Dėl 03 žiūrėjimo pasikonsultuok su Emiliu Vėlyviu, Juozu Statkevičiumi, Giedriu Savicku, Leli ir su manim.